tas tema tokia, vaistininkais esame mes gimę. Tai kas tai yra vaistininkystė, ar prigimtis, ar pašaukimas? Jeigu prigimtis tvarkoja, na, kaip tu nulopčia, kad tu žinai, kad būsi vaistininkas, čia yra labai gražu ir turbūt būtų siekiamas dalykas. Bet pašaukimas yra dar įdomesnis reikalas. Tai prisiminkim Švento Pauliaus istoriją, ne, kaip uolus krikščionybės persekiotojas, tai gal reiškia atvirsta ir tampa pačiu uoliausiu evangelijos skelbėju. Arba reiškia 12 apaštalų, tai įsivaizduokit 12 reiškia vyrų, kurie mėgo išgerti, mėgo žvejoti ir staiga kažkas ateina ir pasako, eikit paskui mane, jie nueina. Tai va tas persivertimas yra milžiniškas dalykas ir aišku, kad informacija ateina žmonių įvairiausių studijuoti informacijos, ne? Kai kurie turi patenkinti tėvų poreikius, kiti tikisi, kad čia bus, reiškia, padorus uždarbis ir garantuotas darbas, kas yra teisybė. Ir tikrai ne visi atėjo studijuoti informacijos fakultetą, galvoja, kaip jie padės žmonėm. Ir studijų metu tas pasikeičia, pirmaisiais darbo metais tas pasikeičia, vyksta tas atsivertimas ir vat, suveikia farmacininko pašaukimas. Ne? Ir tie nauji laikai yra didelis iššūkis, kadangi pokyčiai yra pasiutusiai greiti, mes jau net nesuvokiam. Sakysim, ten Čaplino filmą, kai žiūri naujosius laikus, tai ten jokingi tie pokyčiai yra palyginus su to, ką mes išgyvenam dabar. Iš tikrųjų, tos permainos, kad ir mūsų automobilė, mūsų kišenė, ten išmaniam telefonė, taip toliau, tai yra protų nesuvokiami dalykai, kas vyksta tiesiog per dienas ar mėnesius. Ir kartais mūsų bendruomenė gal ir nespėjo su tais pokyčiais. Ir aš tai labai džiaugiuosi, kad yra studentų farmacininkų draugija, kurioje pokyčiai yra patys greičiausiai turbūt mūsų bendruomenė. Bet kurie prisilaiko tradicijų ir turi dar laikraštį popieriniam pavidale, tas turbūt tai yra jau retenybė, ne, bet jie pastoviai keičiasi ir atrodo, oi, buvo tobulas redaktorius, išėjo, kas dabar bus, ateina kitas ir tas pasikeičia į gerąją pusę. Tai tos permainos yra tikrai labai tokios teigiamos ir paaiškėjo, kad tai mūsų bendruomenė nereikia bijoti permainų, nereikia bijoti jaunų žmonių, kad jie tikrai to reikalo nepagadins, dažnai mes pristabdom visus reikalus, reiškia, tos vyresnės kartos. Na, o kalbant apie šią dieną, kad rugsėjo 25-oji, tai švietųjų Kosmar Damijono diena. Kosmar gydytojų globėjas, Damijonas vaistininkų globėjas. Man labai smagu, kad tai yra broliai, reiškia, kartu veikiantis gydytojas ir vaistininkas. Nelabai smagu, kad gydytojai kažkaip pasirinko Šventą Luką, ne, nuo to pasma, kuris brolis buvo su Damijonu, su vaistininku, taip lyg ir atsiribojo, tai nu, nelabai gerai. Bet yra trys istorijos brolių pasma ir Damijonu, du yra iš aktyvų ir retų, o viena pora iš Romos. Ir vat, iš artimųjų rytų visi broliai, reiškia, tos dvi poros brolių, žuvo už tikėjimo išpažinimą. O Romos Kosmar Damijonas pagal tas auksinę legendą tikinčių buvo nužudyti savo mokytojo, kadangi gydymo mene pasiekė daugiau negu jų mokytojas. Tai va tas profesinis pavydas, reiškia, irgi tas stabdis vyresnių kolegų kartais gali irgi suveikti. Reiškia, turbūt niekas dabar nežudo, ne? Bet mes turim žiūrėti tą naują ateinančią kartą su didžiulė viltimi, kad gal jie padarys tai, ko mes, reiškia, nesugebėjom, ar tingėjom, ar negalėjom padaryti. Ir tos permainos yra būtinos ir Kosmar Damijonas šitą dalyką įkūnė. Metų vaistininko rinkimai, apie kuriuos taip gražiai pakalbėjo Kristina ir Ignas. Aš dalyvavau komisijoje ir, nu, įtraukė į komisiją, tai, nu, reiškia, dar vienas darbas, kurį tu turi daryti ir ne visą laiką džiaugiesi, kad pirmas esi, reiškia, įgautas ir atėjau, nu, galvojau, nu, ką mes čia išgirsim. Aš buvau pritrenktas ir iš tikrųjų, nu, kažkas tokio, aš to nesitikėjau. Tai buvo visa eilė asmenybių, visiškai skirtingų, iškilių, turinčių didžiulę įtaką bendruomenį. Ir mane tas sukrėtė, nes, reiškia, kai mes pasižiūrim, kas ne ką, mes turim žiniasklaidą susiję su vaistininkais, tai arba nieko, arba blogai, ne, reiškia, tai, nu, reiškia, mes gyvi, nes apie virusus tik tai, reiškia, gerai arba nieko, o čia arba blogai, arba nieko, tai mes esam gyvi, bet iš tikrųjų yra tokios asmenybės,
tiek bendruomenės yra supratimo ir ryšio, ir mūsų nėra. Ne? Ir išlenda kažkokios netikros naujienos, kam nors išsilieja silikonas ir tai yra naujiena numeris vienas, o šalia yra, reiškia, vaisininkai, aš nežinau, gal galėtų susivienyti visos organizacijos, ką aš čia fantazuoju, arba, reiškia, atsiras kažkokias rėmėjas ir atsiras televizijos projektas, parodyti tos žmonės, ką jie daro, kokią jie turi įtaką ir kokią svarbą bendruomenį. Tai būtų kažkas ir turint valstybinę televiziją, kuri, na, gal nesivaiko tų netikrų naujienų, gal ir tai būtų įmanoma, tai būtų kaip tesini šitų metų vaisininko rinkimo, nes iš tikrųjų, ką aš pamačiau, man buvo didžiulis sukrėtimas. Nors aš to žmonės pažinojau, dalis buvo mano studentai, viską tik tai tvarkojo, bet kiek jie toli nuėjo, kiek jie yra pasiekę, tai man buvo nu, tikrai labai didelis įspūdis. Na ir kalbant, reiškia, apie tą farmacinį autoritetą ir kalbant apie tos žmonės, kurie yra, tai aš prisiminiau Islamo valstybę, kai jie prapylė, reiškia, visus organizuotus dalykus, jie paskelbė vienišo vilko teoriją. Kadangi organizuotai negali kovoti su milžiniškom jėgom, tai tada, reiškia, tą gali padaryti pavienis žmogus, reiškia, visiškai nelaiku, visiškai nevietu. Tai jeigu kalbėtų apie farmaciją, jeigu mūsų organizacijos negali padaryti to pristatyto vaisininko autoriteto, tai galim tada, kaip yra vienišo vilko teorija, tai vienišo angelo teorija, ne? Kad tie žmonės bendruomeniai gali veikti kaip vienišas angelas, reprezentuojant savo profesiją. Ir kaip ta bus reprezentacija ir daugiau bus žmonių stojančių į farmaciją, kurie matys pavyzdį, ne? Žmogų, kuris va, dirba bendruomeniai, turi įtaką, yra svarbus ir taip toliau. Tas, nu, yra didžiulis dalykas, reiškia, jeigu nereikia organizuoti, tai reikia pavieniui, prasideda tai, ką mes Lietuvai puikiai žinom, reiškia, partizantinis karas, atsiprašau, aš gimiau 61 metais dar reiškia, buvo keletos partizanų Lietuvai reikia pavieniui. Tai tas nu, yra, reiškia, kartais sunkiai suvokiami dalykai, bet tai yra mūsų tautos kraujyje. Na, o jeigu kalbėjom apie tautinį autoritetą, mes tą tautinį autoritetą irgi. Šiandien, aiškiai, iš ryto perverčiau kelis laikraščius, ne tik Lietuvos, tai Žečpospolitoje radau tokį įdomų straipsnį, kad dabar prasideda Lenkijoje rinkimai. Viena iš pagrindinių srovių, darant įtaką rinkėjams, yra farmacijos politika. Dalyvauja vaistininkai vis. Pirmas klausimas, reiškia, visos partijos pritarė idėjai vaistinė vaistininkui. Antras dalykas dėl, reiškia, priemokų už vaistus praktiškai visi sutarė. Trečias dalykas, Lenkija, kur mano akimis žiūrint su farmacijos pramonė viskas gerai, yra svarstomas teikti valstybinę farmacijos pramonės įmonę su sintezės skyriumi. Nepasitikėti Indijos ir Kinijos, reiškia, gamyklom, kurios gamina veikliasias medžiagos, o pereiti ant savo kailių. Turint omeny tai, kas atsitiko vakarą, nes su ranitidinu, tai tas irgi turi labai didelį. Nu tai čia viskas gražiai skamba, bet man labiausiai patiko paskutinė, net nepatiko, užkliuvo, reiškia, aišku, negali patikti. Paskutinė formuluotė šitos straipsnio, kad jeigu mes šitų dalykų nepadarysim, tai su mumis atsitiks taip, kaip atsitiko su Baltijos kraštų vaistinė. Ir mes jau turim tarptautinį autoritetą, jau mus rodo kaip pavyzdį, reiškia, kas būna, kaip reiškia, yra mažai daroma, ne, tai va, nu, tas yra, o Baltijos kraštai tai vis dėlto lenkai visų pirma supranta brolius lietuvius, ne, kaip Baltijos kraštas. Tai va, tai reiškia, rodomas, kaip yra toks pavyzdys. Na ir iš tikrųjų mes labai turim daug ką pagalvoti, ar iš tikrųjų mūsų profesija yra verslas ar pašaukimas, kas atsitiko, kodėl reiškia jaunimas vis mažiau atsisuka į mūsų profesiją, nors išskirtinės galimybės praktiškai visi absolventai, reiškia, gali įsidarbinti. Ne? Kuo toliau nuo to, nuo to geriau ir didesnis atlyginimas viskas. Aš čia buvau prieš porą dienų Klaipėdos, išnekėjau su savo studentais, kurie dirba Klaipėdoje, nuo jie visko patenkinti beveik. Ne visą laiką taip yra, reiškia, tai kuo toliau nuo Kauno, tuo geriau, ne, tas reiškia, Kaunas varpas, čia vadinasi situacija. Tai va, na, iš tikrųjų, nėra taip blogai, kaip mes galvojam, bet kad būtų taip gerai, kaip mes norėtume, mes kiekvienas turim padaryti savo darbą, nes tai yra, reiškia, svarbu. Ir pasirink žmonės, kuriems sekasi.
Ir Napoleonas, kaip rimdavo, reiškia, naują karininką ir savo, reiškia, kariuomenį, klausdavo jo kartu tarnavusių žmonių, ar šitam žmogui sekasi. Jeigu sekasi, tada priimdavo. Ir iš tikrųjų mes kartais matom farmacijos viršūnėse žmonės, kuriam totaliai nesiseka. Yra žmonių, kuriam sekasi. Tai vat kalbės profesorius Gendrolis, kuris ką darė, jam viskas sekėsi. Nuo pačios, reiškia, pakildavo liftu iki pačio dalyko. Ir tų, reiškia, lūžių tokių buvo labai daug. Tai iš tikrųjų mes turim parinkti žmonės, kuriems sekasi, parinkti jaunus žmonės, judėti į priekį ir kiekvienas galvoti apie savo profesiją, ką mes galim padaryti, kad mūsų profesija būtų geriau vertinama, bendruomenė suprastų tos profesijos svarbą, o mes atjaustumėm bendruomenės lūkesčius. Tai va, tai yra tokie patys svarbiausi dalykai.